Išradėjų biuras. Laida Išradėjų biuras remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Sveiki, žinių radijo klausytojai, Jonė Salygaitė su jumis. Viskas vienoje programėlėje. Užsisakyk, atsiskaityk, pasidalink sąskaitą su draugais ir dar palik arbatpinigių. Būtent tokia idėja ir kilo kompanijai Greet. Tokia programėlė itin taupo laiką paslaugų sektoriuje. Tai kaipgi kilo idėja kurti tokią programėlę, su kokiais iššūkiais susidūrė kompanija. Apie visą tai papasakos Greet direktorius Arnoldas Greetas. Sveiki. Sveiki. Tai kaip jūs sugalvojot tokią programėlę imti ir sukurti? Iš tikrųjų, idėja gana natūraliai kilo. Patys dažnai lankydavomės restoranuose, baruose, įvairiose maitinimo įstaigose ir pastebėjom tokią tendenciją, kad daug problemų kyla tiesiog lankantis paprastai atėjus į restoraną. Tai viena iš tų problemų atvykstam, reikia sulaukti, kada gausim meniu. Atvyksta meniu, jau padavėjas mums jį pristato, tuomet norim pateikti užsakymą, vėlgi ne visą laiką prie mūsų prieima. Jeigu norim pateikti papildomą užsakymą, vėl reikia gaudyti, mojuoti padavėjui, kad mūsų pastebėtų. Na ir galiausiai, jau kai norim susimokėti, pakilti, galbūt kažkur skubame, gaunam sąskaitą, ar jeigu ją reikia pasidalinti, vėl kyla galybė problemų. Tai dažnu atveju kažkas vienas sumoka viso staliuko sąskaitą, vėliau reikia atsidalyti pavedimais, kažkaip išsiskirstyti tą sąskaitą. Na ir čia visos tos problemos veda į tai, jog aptarnavimo sektorius ilgą laiką buvo gana vienodas. Nebuvo jokių technologijų, kurios pagelbėtų mums išspręsti šitas problemas. Tai kadangi mes visi kolegos draugai buvom iš IT sektoriaus, nusprendėm, kad mes galime būti tie pionieriai, tie čempionai, kurie sukurs kažkokį sprendimą, kuris iš esmės iš vienų rankų galėtų padėti išspręsti visas šias problemas. Tai ėmėm susibūrėm komandą ir įgyvendinom viską. Nes iš ties seniau, tai na, būdavo tų programėlių, bet jos visos tarsi už viską skirtingai atsakingos. Jūs ką padarėt, viską sudėjote vieną ir tai iš tiesų skamba kaip labai patogus būdas, na, apsilankant restorane, čia apie tai dar irgi pakalbėsim, bet labai įdomu, kas buvo sudėtingiausia būtent ją kuriant, nes, na, sakėt, visi iš IT sektoriaus, tai atrodytų programėlę sukurti čia vienas juokas, bet ar tikrai? Programėlę sukurti nebuvo labai sudėtinga, ypatingai tą pradinę dalį tokią, kad aš ateinu, užsisakau, pateikiu užsakymą ir apmoku. Su daugiau problemų susidūrėme tada jau, kai pasileidom pirmose restoranuose, pamatėm, kad labai kiekvienas restoranas yra skirtingas. Vieni arbatpinigius dėliojasi skirtingai, tarkim, yra restoranų, kurie personaliai renka, kiekvienas padavėja savo arbatpinigius, kiti juos dalyjasi kartu, tretieji dar būna įtraukę arbarą kaip papildomą arbatpinigių gavėją. Taip pat vyksta ir su virtuve, kada mes užsakymą siunčiam tiesiai į virtuvę, ten yra vėl gausybė procesų, kurie vyksta kiekvienoje vietoje skirtingai. Tai norėdami išspręsti tas problemas, kad visi svečiai patiekus užsakymą per mūsų programėlę maistą gautų vienu metu, gautų reikiamą tvarką, neprasidėtų viskas nuo deserto, vėliau sirbos, karšto patiekalo. Tai norėdami išspręsti visus šitus iššūkius, turėjom labai daug dirbti su restoranais, konsultuotis, atsižvelgti jų poreikius ir stengtis prisitaikyti prie kiekvieno. Tai čia buvo tokia viena iš produktinės pusės problemų. Kitas iššūkis buvo tame, jog tai buvo gana naujas sprendimas Lietuvoje, ypatingai orientuotas į užsakymo pateikimą. Tai būtent pačioje pradžioje, prieš gerus metus, tai buvo iššūkis įtikinti restoraną, kur yra ta tikroji vertė, nes, kaip ir minėjau, daugelis restoranų buvo tokie gana senamadiški, daug dalykų vyksta ištisus dešimtmečius tokiu pačiu principu ir naujos technologijos restoranų versle nebuvo taip gal labai laukiamos. Tai būdami tie vieni pirmųjų, kurie pradėjo tobulinti ir rinkai siūlyti šį produktą, mes turėjom parodyti, kad tai iš tikrųjų yra naudinga, tai gali sutaupyti personalą laiką, tai yra kur kas patogiau svečiui ir kartu dar restoranas gauna papildomai kitų naudų, kurias negalėtų gauti, tarkim, per popierinius meniu arba per tiesiog neturėdami jokių kitų technologijų. Tai čia konkrečiai kalbu apie duomenis, apie atsiliepimus, apie įvairias nuolaidas. Paprastai tai būtų padaryti gana sunku. Tai būdami pionieriai, įgyvendinę šį sprendimą pirmuose restoranuose, mes jau pramynėm tą taką, kur jau dabar restoranai atpažįsta, mato, netgi patys susisiekia su mumis, išbandė kaip svečiai tam tikrose vietose. Ir jau esam gana įsitvirtinę Lietuvos rinkoje, mūsų atpažįsta ir jau supranta, kokia yra ta tikroji nauda. Tai pati pradžia čia buvo kur kas keblesnė, reikėjo parodyti tikrai, kaip viskas veikia, kokia yra nauda. Na ir buvo vienas iš tokių mažesnių iššūkių, bet visgi su juo susidūrėme. Prisimenate tą patį pirmą restoraną, kuris patikėjo ir tada tarsi jo pavyzdžiui pradėjo visi sekti? Jo, mes kuomet startavom, tai buvo kur kas šiek tiek toks mažesnio funkcionalumo produktas, mes startavom nuo QR meniu.
nes tuo metu kaip tik buvo jau tokia į pabaigą einanti COVID-o pandemija, tai dauguma restoranų jau turėjo kažkokio formato QR meniu, tik tai jie buvo nemažai tokių turintis problemų, dauguma restoranų tiesiog greituoju būdu nusiskanavo savo popierinius menius, susikėlė kažkur į internetą, pasitalpino ir jie buvo tokie sunkiai skaitomi, reikėdavo ten pritraukinėti telefono ekrane, kad įmatytum kainą. Tai mes pradžiai išsprendėm šitą problemą ir pradėjom nuo šito produkto siūlymo. Tai tokiu būdu mes susibūrėme jau gana nemažą auditoriją klientų, kurie labai greitai ieškojo sprendimo orientuoto į QR meniu. O vėliau mes jau kuomet išbaigėme produktą su apmokėjimais, su užsakymais, su arbatpinigų palikimu, tai buvo jau šiek tiek paprasčiau mums ir turėjome jau tokią grupę patikėjusių klientų, kurie norėjo išbandyti ir mūsų kitus produktus. Kalbam kažkaip dabar vis apie restoranus, bet aš kaip suprantu, tai nėra vien restoranai, ar ne? Tai ir barai, ir kitas paslaugų sektorius. Jo, tai mūsų klientų rate yra restoranai, barai, taip pat dirbam su sporto arenomis. Irgi vat neseniai vienas mūsų toks didesnis projektas startavo Vilniaus Aviasolution Group arenoje. Tai čia veikia toksai kaip greitojo atsiėmimo baras, keletas barų per visą areną. Tai irgi svečiai gali, stebėdami sporto rungtynes ar kažkokį kitą renginį, per mobiliąją aplikaciją užsisakyti maisto arba gėrimų ir gauna pranešimą, kada jau užsakymas yra paruoštas. Tai tokiu būdu mes eliminuojame ilgas eilės per, tarkim, vidurio pertrauką, jeigu kalbam apie sporto rungtynes. Taip pat dirbam su viešbučiais. Viešbučiuose siūlome aptarnavimą iš kambario. Tai reiškia, mes galim pateikti užsakymą viešbučio restoranui būdami savo kambaryje. Tai irgi eliminuoja tą problemą, kai dažnu atveju reikia skambinti į registratūrą, bandyti suprasti, koks tai ten yra meniu. Jeigu dar svečiai yra užsieniečiai, galbūt suveikia ir kalbos barjeras, tai vienas iš mūsų klientų ratų yra taip pat ir viešbučiai. Tai iš esmės visas, kaip mes vadinam, hospitality sektorius, viskas, kas yra į paslaugų aptarnavimą orientuota, tai yra mūsų tiksliniai klientai ir su jais mes iš esmės dirbam Lietuvoje. Kokį grįžtamą į ryšį jūs gaunat iš būtent viso to paslaugų sektoriaus, nes bent jau klausant šitos idėjos, tai atrodytų, kad tai pertikima tarsi vartotojas daug išlošia, bet kai pagalvoji, tai labai daug laimi turbūt ir paslaugų sektorius, nes, na, pavyzdžiui, visi žinom tą situaciją, kai, ar ne, yra kažkokia pietų pertrauka, išeini, nori eiti būtent į tą restoraną savo mėgstamiausią, pamatai didžiulę eilę, galbūt reikėtų tiesiog sulaukti, kol užsisakys ir labai greitai tau tą maistą patiektų, bet tau reikia ten stovėti valandų valandas, na gerai, čia gal šiek tiek perdėta, bet nueini ne tokį mėgstamą restoraną ir tada užsisakai jau ne tai, ką norėjai valgyti tą dieną. Tai ar jūs girdite apie tai, kad, na, paslaugų sektorių irgi labai praverčia tai? Visiškai taip, ypatingai dabar tiek Lietuvoje, tiek Europoje yra tokia globali problema, labai stipriai trūksta aptarnaujančio sektoriaus darbuotojų. Irgi susiję greičiausiai yra su COVID-o pandemija, dauguma darbuotojų persikvalifikavo, nes buvo arba į prastovas išsiųsti, arba atleisti, kuomet restoranai, barai, kavinės užsidarė. Ir vėliau atslūgus pandemijai buvo kur kas jau sudėtingiau jam susigražinti tuos darbuotojus, nes jie logiškai susirado kažkokias kitas veiklas. Tai čia girdim labai daug gerų atsiliepimų būtent iš tų restoranų ir kavinių, kurie veikia vasaros sezonu arba žiemos sezonu, bet turi tam tikrus piko valandas, piko užimtumus, kuomet jam gal ir sunku nuspręsti, kada jie bus, ar ne, yra savaitgalį geras oras, sugužėja daug žmonių, tarkim, į pajūrį, na ir restoranams sunku įvertinti, sunku greitai rasti, tarkim, papildomą pamainą darbuotojų, tai tokiu būdu mūsų įrankis ypatingai gerai tarnauja, nes tiesiog sutaupo personalo laiką. Jam nereikia tiek daug vaikščioti, nereikia tų techninių užduočių atlikti, kaip, tarkime, priimti užsakymą ir stovėti sumušinėti į kasos aparatą, arba stovėti su kortelių skaitytuvu ir bandyti ten matematinę sliktis atlikti, kaip iškalkuliuoti dideliai kompanijai kiekvienas, ką turi sumokėti. Tai šitus techninius dalykus mes padarom, kas automatiškai lemia, kad aptarnaujantis personalas turi daugiau laiko, na ir tada tą laiką jie gali jau nukreipti į tai, kas svarbiausia aptarnavime yra, tai bendravimas su svečiais, pasisveikinti, galbūt pakomentuoti meniu, patarti, ką užsisakyti, atsisveikinti, bet nebereikia tų techninių užduočių. Tai šitą iš esmės iš visų savo klientų girdime kaip, na, tokį jau objektyvų požymį, ir, na, kur mūsų įrankis pasitarnauja. O papildomai iš duomenų matom, kad tikrai daugumoje vietų padidėjo ir pardavimai, taip pat gerokai padidėjo arbatpinigiai padavėjams, nes tiesiog tampa paprasčiau pateikti. Aš vienu metu užsakydamas per tą patį mokėjimą arba apmokėdamas sąskaitą galiu ir savo padavėjui palikti arbatpinigių.
Tai tas patogumas lemia tai, kad žmonėm prieinamesnė pati paslauga yra arba palikti arbatpinigą, arba pateikti dar vieną užsakymą. Tai nepaisant to, kad viskas gali vykti greičiau, susitaupo laiko, bet restoranas gali ir savo pajamas padidinti, tuo tarpu padavėjas gali susilaukti daugiau arbatpinigų. Su restoranais arba kitų paslaugų sektorių veikiausiai teko jums eiti, kalbėti, na, kažkiek reklamuota idėja, kaip buvo su vartotojais, kaip čia sekėsi, ar palikot tam, kad, na, iš lūpų į lūpas ir kažkaip čia išpopuliarės tą programėlę? Su vartotojais kažkaip ypatingai mes visiškai nedirbom, implementuodavom sprendimą ir visas mūsų fokusas būdavo į restoraną ir jo personalą. Tai reiškia, kad jiem būtų aišku, kad visi jų klausimai būtų atsakyti ir įrankis tarnautų jiems. Kuomet įrankis gerai tarnauja restorane, su svečiais tikrai kažkokių problemų mums neteko susidurti, nes tai vėlgi yra patogesnis ir alternatyvus užsakymo būdas. Jeigu svečias nori visgi paprastuoju būdu užsisakyti per padavėją, ta galimybė niekur nedingsta. Bet tie, kurie supranta technologiją, yra gal ar jaunesni, ar labiau raštingi technologijose, turi išmanų telefoną, jie puikiai mato, kas yra, puikiai žino, kas yra QR kodas, jo yra pateikta esminė informacija, kad šitam restorane galima pateikti užsakymą, mokėjimą ir dauguma tiesiog iš smalsumo pabando, pažiūri, kas čia per dalykas. Ir šiuo metu, kai Lietuvoje mes jau veikiam turbūt apie 150 vietų, tai tas atpažįstamumas per ilgą laiką atsirado vien iš brandingo, iš dizaino mūsų atėjęs svečias, jisai mato, kad čia veikia greit, jeigu jis jau kažkur anksčiau išbandė, jam viskas patiko, tai jisai jau net ir priejus padavėjui paklausti, ar užsakymą svečias yra pasiruošęs jau pateikti, jisai sako, viskas, okei, aš jau užsisakiau per programėlę ir tiesiog laukiu toliau. Kaip dabar stebit ateitį, ką dar toliau bandysit su programėlė daryti, kokį tikslą galbūt esat užsibrėžę, dar kažkaip labiau ją populiarinti ar kaip? Lietuvoje toliau aktyviai dirbam su pardavimais, dirbam su jau didžiausiais beveik visais tinkliniais Lietuvos restoranais, tai šitą savo strategiją toliau išlaikom, bet paraleliai neseniai pradėjom daryti su užsienio rinkas, atlikom pirmosius jau tokius analizės darbus, nusimatėm tikslinės rinkas, į kurias žengsime toliau ir dabar aktyviai jau pradedam darbuotis ties plėtra. Ačiū Jums labai, kad šiandien radot laiko ir sudalyvavot. Kalbėjom su Greet direktoriumi Arnoldu Grite, tai visiems klausytojams, kurie susidurs kada nors su Greet ir pamatys QR kodą, būtinai nuskanuokit ir pasižiūrėkit, kokia ta programėlė, išbandykit patys. Na, šiandien laidoje tiek, laidą vedžiu aš Jonė Salygaitė, Jums klausytojai sakau iki kitų kartų. Išradėjų biuras. Laida Išradėjų biuras remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.